Baigėsi Europos regionų ir miestų savaitė. Sanglaudos pinigai skirti kovai su pandemija ir skirtumai tarp šalių kovojant su ją pagrindinės temos. Laidoje eurokomisarė Alisa Ferreira ir savo įspūdžiais dalyjasi piliečių dialoge dalyvavęs jaunasis žurnalistas Lukas Paškevičius. Europos klubas. Ši savaitė Briuselyje skirta Europos miestams ir regionams. Europos parlamente atvirų durų dienos institucijos pamažu atsiveria gyviems susitikimams, o Europos regionų savaitė, kasmetinis regionams ir miestams skirtas renginys, jau antrą kartą vyksta tik skaitmeninėje erdvėje. Tūkstančiai dalyvių ir sanglaudos pinigų panaudojimo geriausi pavyzdžiai jų paroda taip pat virtuali. Gyvi vos keli nedideli renginiai ir apdovanojimai su labai ribotu kiekiu žmonių. Akivaizdu, kad tokias permainas įvedė COVID-19 pandemija. Ir šiais metais didžiausias dėmesys būtent tam, kaip pavyko ES tvarkyti su iššūkiu, kaip panaudoti pinigai ir kaip sanglaudos fondai buvo skirti sveikatai gelbėti. Lietuvoje 54 milijonai iš sanglaudos fondų buvo permesti iš kitų sričių kovai su COVID. 26,5 milijono skirta medicininiai įrangai, nupirkta 246 plaučių ventiliavimo aparatai, finansuoto 6 testavimo laboratorijos, 15,5 milijono eurų skirta asmeninėms apsaugos priemonėms, jų nupirkta beveik 30 milijonų. 873,5 tūkstančių skirta IT sprendimams. Beveik 123 milijonai eurų iš kitų sričių permesti verslo paramai. Tačiau kartais didžiausi skirtumai, o būtent tam skirti sanglaudos pinigai, mažinti gyvenimo lygio skirtumus valstybėse narėse, net ne piniguose, o mąstyme. Tačiau pinigai gali padėti nors ir labai pamažu. Kaip Europos klubai sakė sanglaudos reformų komisarė Alisa Ferreira, reikia užtikrinti vienodą prieimą prie informacijos ir išsilavinimo. Tai keičia labai daug ir kovoje su pandemija. Visoms ES valstybėms turint vienodas galimybės apsaugoti žmonės vakcinomis nuo COVID-19, vienose pasiskiepijusių arti 100% galinčių tai daryti, kai tuo metu kitose siekia vos ketvirtadalį. Ir šis skirtumas labai aiškiai atskiria rytų ir vidurio Europos valstybės, kurios prisijungė prie Europinio klubo vėliausiai, o pragyvenimo lygiu tebesivėja vadinamas senasias vakarų šalis. Lietuvoje pilnai paskiepyta 70% saugusiųjų, tuo metu Danijoje per 95%, Portugalijoje virš 90%, Prancūzijoje per 85%, Airijoje daugiau kaip 92%. Tuo metu Bulgarijoje kiek per 23%, Rumunijoje apie trečdalį suaugusių gyventojų. Vakcinavimas, kaip jis organizuojamas, priklauso nuo kiekvienos šalies narės. Bet tai, kai jūs sakot, požiūrių skirtumai tarp išsivysčiusių teritorijų, kad ir tokių kaip Vilnius ir likusi šalies dalis. Ir tai tiesiogiai grąžina prie to, kas yra išsivystymas. Prieimas prie informacijos, pasitikėjimo sistema, galimybė gauti adekvatų išsilavinimą, gebėjimą suprasti mokslinę informaciją. Nes iš tiesų kalbam apie skirtingus elementus, kurie ir sudaro vystymosi koncepciją. Todėl tai ir yra priežastis, kodėl Lietuvoje, kaip ir daugelyje kitų šalių, klausimo esmė, kaip mes turim perdėlioti prieimą prie išsilavinimo, prie informacijos, prie žinių, prie pakankamai apmokamų darbų, tokiu būdu, kad turėtume subalansuotą vystymąsi kiekvienoje šalyje. Ir man atrodo, tai mano asmeninė nuomonė, kartais ko mums labiausiai reikia, tai gerų institucijų. Institucijas aš turiu omenyje geras mokyklas, gerus universitetus ir gerą valdymą, kad iš tikrųjų visi piliečiai rastų savo vietą bendrame kontekste. Aš nekalbu čia specifiškai apie Lietuvą, bet bendrai apie tikslą. Tikslas – turėti pakankamą prieimą prie visko ir gebėti suprasti ateinančią informaciją. Mes turime apie 70% vakcinuotų Europos gyventojų. Turime šalių, kuriuose 85% vakcinuoti, ir turim šalių, kur žmonės nepasitiki sistema, todėl jie pasitiki tuo, ką girdi iš kaimyno ar kas strategiškai destrukciniu būdu jiems pakišta internete. Tik atkakliai, kuriant mokymo švietimo abipusio pasitikėjimo strategiją, tai gali suveikti. Tikiuosi, kad su šiais veiksmais progresas palaipsniui ir vyks, ir kad įveiksime tuos nepakeidaujamus dalykus. And this is a very dramatic situation when you have something that can protect you. And because of misinformation, you lose your life. Tai tikrai dramatiška situacija, kai turi tai, kas gali tave apsaugoti, bet dėl dezinformacijos prarandi gyvybę ar galimybės dirbti, ar tavo kūnas ar smegenys pažeidžiami ilgam laikui. Ir ką mes galime dėl to padaryti? Darome, ką galime komisijos lygiu. Stimuliuojame kampaniją, padedame išrasti vakcinas, organizuojame vakcinų pateikimą visoms šalims, taip pat vakcinų eksportą. 700 milijonų vakcinų gavome vidaus reikmėms, bet toliau jau pačių šalių reikalas su jomis tvarkytis ir panaudoti. Daugiau nieko negaliu padaryti. But then it's up to the member states, to deliver them and to manage them. So I'm sorry, I cannot do anything else about it. Sako Eurokomisarė Alisa Ferreira.
Dar vienas regionų ir miestų savaitės momentas – jaunų žmonių dialogas su eurokomisare. Jame šį kartą ir Lietuvos atstovas, jaunasis žurnalistas Lukas Paškevičius. Pakvietė iš tikrųjų Europos komisijos atstovai dalyvauti, nes su praeitų metų dalyvis, jaunasis žurnalistas. Ir dariau istoriją apie Alpių regioną, ar ne, kur iš tikrųjų tos pačios problemos, bet kas skiria tas problemas, tai tik kalnai. Ir viena iš mano herojų pasakė, tai pajudinkim tos kalnus, ar ne, ir raskim sprendimus. Tai piliečių dialogas, tai ta vieta, kur mes visi galim susėsti prie bendro stalo, taip vakar ir sakiau, nesvarbu, kas mes esam, gydytojas, mokytojas, studentas, ir kartu galim kalbėtis apie tas problemas, kurios mus jungia, nes keliaujant po Europos Sąjungą pamačiau, kad iš tikrųjų bendros mūsų iš tikrųjų yra tos problemos ir mes galim rasti kartu būdus, kaip jas išspręsti. Bet tai reiškia, kad tai va, tie jauni žmonės, kurie dalyvavo, ar ne, šitam dialoge, tai ne apie lietuviškus dalykus tu darei. Projektą, kaip suprantu, pristatinėjai, kad Lietuvoje Alpių nėra, ar ne, tai akivaizdu, kad ne savo šalies. Tai tiesiog buvo toks kaip ir, na, mainimasis, ar ne, kitom akim, kitų požiūrių. Taip, ir yra labai gerai. Aš iš tikrųjų galvau, kad kaip pakvietė mane organizatoriai, kad teks daryti ar ne apie Lietuvą, papasakoti, arba bent jau tada apie kaimyninę Lenkiją, Latviją, kad toli nereikėtų keliauti. Bet štai išsiuntė į Austriją, į Prancūziją, dar teko pakeliauti ir į Belgiją čia užsukti, ir į Šveicariją, ir į Vokietiją. Tai 5 šalis per 3 dienas, tikrai didelė avantiūra, susipažinau su tikrai įdomiais žmonėmis. Tai tos problemos yra tos pačios. Projektas būtent Youth Shaping Alp, tai jis, na, aš manau, kad yra ir Lietuvoje tokių atitikmenų, tik tais gal nejungia, tai galėtų būti Lietuvoje ar nepritaikyta, ir kad Lenkija, Latvija, Estija ar ne būtų Lietuva to šalis, kur būtų ir jaunimo reikalų taryba bendra, ir bendros problemos ar neiškeltos, ir būtų valdžios atstovai įeitų į vieną struktūrą, ir jaunimas, ir mes, na, galima sakyti, toks kaip ir dialogas to pačiu, ar ne, kaip piliečių dialogas, tai tik tais tokiu formatu ilgalaikiu, ar ne, padarytas, tai tikrai taip, apie tai, taip. Aišku, čia Eurokomisija Sarė vakar pasakė, kad jūs jau esate karta, next generation you, bet aš nesutikčiau su tuo. Aš manau, kad mes kiekvienas esam šiandien svarbus, nesvarbu, kas mes esam, ar žurnalistas, ar studentas, ar pardavėjas, man atrodo, kiekvienas asmuo yra šiandien svarbus ir tikrai ne ta karta, kurie ateina, mes visi esam svarbus ir mes visi galim daryti pokytį, taip kad nereikia nurašyti ar senas, ar jaunas, kas tu esi, nesvarbu. Koks to didžiausias įspūdis iš to tokio, na, ir susitikimo, ir pristatymo, ir apskritai viso šito dialogo galimas? Labai, labai geras. Labai džiaugiuosi, aišku, trūksta tų minučių, kaip visada, laikas labai struktūruota viskas, viena valanda, bet džiaugiuosi, kad turėjau galimybę ar ne, ir tikiu, kad kitais metais gal kitas Lietuvos atstovas galės taip pat perimti tas patirtis. Čia viena mano kolegė, jaunoji, taip pat žurnalistė, dabar kartu dirbam vienoje darbovietėje, labai džiaugiuosi, kad atstovauja praeitų metų, galima sakyti, mano rolę. Tai džiaugiuosi, kad kartos keičiasi ar ne, ir mes kiekvienas turim galimybę prie to prisiliesti, prie tos Europos Sąjungos, išgirsti apie problemas, apie programas. Nu, labai džiaugu. Įspūdžiais po renginio dalyjosi Lukas Paškevičius. Dar vienas tradiciniu tapęs akcentas jaunųjų žurnalistų apdovanojimai. Paskelbti 2021 metų Megalizi Nedzielski premijos laimėtojai. Už įkvepiančią žurnalistiką apdovanoti Irene Barahona Fernandes iš Ispanijos ir Džekas Ryanas iš Airijos. Jie apdovanoti už perspektyvų darbą, atsidavimą kokybiškai žurnalistikai ir atstovavimą Europos Sąjungos vertybėms. Megalizi Nedzielski vardo premija įsteigta prieš 2 metus, pagerbent per 2018 metų teroro aktą Strasbūre žuvusių jaunų žurnalistų Antonijo Megalizi ir Bartiko Nedzielskio atminimą. Šiandien tiek, su jumis buvo Vilija Kvedaraitė. Iki susitikimo kitą savaitę iš Strasbūro. Nepamirškite prenumeruoti Europos klubo podcastą ar sekti paskyrą socialiniuose tinkluose. Prie Europos klubo finansavimo prisideda ir Europos parlamentas. Europos klubas.